Sveiki, mėlyje žiūrovai, su jumis sveikinasi Docento iš dizaino paslaugas. Tai šiandien parodysiu, kaip susikurti tokias va panelės su pentūlu. Taigi, aš jų netrinsiu, po vieną atsiminsiu, kad atsimint, kaip apytikslį, karočio, jūs daryt, nes ne apytikslį, o, karočio, galiu pamiršti, kokias aš norėjau parodyti. Tai ant viršaus tiesiog impėsim. Šitą išnom, tai naudoju Rounded Rectangle Tool'ą Radius 5, bet galima padaryti mažesnį. Čia jau mūsų priklauso. Taigi pasirinkam šitą. Spausdėme CTRL-R ir atsidaro toks va šiduks. Taigi laikydami čia, tempiam miestelį žemyn. Tai sviduriuką. O, pas manau pasilikę. Tada iš šono čia susižymėm ir čia tarkim susižymėm. Taigi prisiartinam 300 kartų ir mums reikia, kad šita juostelė būtų ties čia. Markykite CTRL ir atsargiai judinkite. Va, šitą nustempsime šiek tiek arčiau ir dabar pasimsime pentūlą. Pasižymime ties čia, tada ties patį viduriuką. Blėt, praklyšinė. Ties patį, blėt, patį. Ach, tu, įtės, karočiai, gerai bus. Ir taip, tada aplinko parame, antrą pilės mygtuką, mix selection. Radius nulis, paspaudžiame move tool'ą, laikydimo CTRL, paėdame į šoną. Select, deselect, atsitorinam iki 100 kartų, CTRL-L, CTRL-H, kad dingtų tą šūdžius. Pasimame Magic Wand tool'ą, pasižymėme ant šito, CTRL-CV, vėl ant šito, paspaudžiame čia, delete. Matote, atsijungia. Antrą pilės mygtuką. O, pakeisime kurčius spalvas. Manas pasikeitė spalva. Gerai, pirmas yra. Darysime antrą. Antrą. Antrą galime atimti antras. Gal pasimame pentūlą. Taip. Antrą plės mygtuką, make selection, ta, mygtuką, kidmų CTRL, paėnam už šoną, select, deselect, blade, magic, to, magic tool pasižymime, CTRL V, nusikopijuoju ant žemesnį laidą, ištiname, select, deselect, vėl pasižymame šitą, virštinį laidą, spalvą, vada. Gerai, mūtulą ir laikydami CTRL su savo tai keyboardu, kaip tu pažaidžiate tą mašinytę, judinkite, galima toliau, aš jau padarysiu toliau, kad matytųsi, apie ką turiu, kokį blėt, karočią, dėjau, eisime prie trečio, išvairiukas, pasidarome, trečią ištrinsiu, čia mano trečias, vėl mortūlą, pasižymime kažkur tešė, ir tešė laikydami, va, viršun keliame, judiname po truputį. Gerai, ir apsipražim taip plačiai, antrą pilės mygtuką, make selection, būtulą, paėdami į šauną. Ta, nu čia jūs tokročiai žinote, ką daryt. Atsiprašau, pamušau. Magic tool'as atralava. Pažymime, nukerpame. Ir darysime paskutinį ketvirtą. Ketvirtą, ištrinamą. Vėl
ten Tula, pasižymime čia, pasižymime čia tokią pūžlinkinę. Tada tiesiog paspaudžiame Alt, kad nusimtų tą dalis, brėžime aukščiau. Nes jeigu nepaspausite Alt, tai belekai pusimės. Antro plės mituką, mix selection, ta-ta-ta. Tula, pašul, pašul, pašul. Taip, pasižymime, nukopijuojame, ištiname, deselektiname. Taip, va, pašau, už keturios panelės. Nu, žinoma, baltų jodą nedarykit, tarkim, galit parodyti, kaip pasigražinti. Ale kaip šūt viskas atrodo. Ale man atrodo, blėt, ne ta kažką čia. Na, kruči, pakeičiame spalvą, kopijuojame, išrinkime viršutinį viršutinę panelę, sujungiame, jūs ten pažiūrėkite, kad tas pamokos ištingi čia ištingi. Pasimu paprasčiausių tų. Nežiūrėkite, ką aš šimau, kruči, belė, kaip. Mėgaisi to. Ir klipimės. Ir klipimės. Klipimės. Ačiū. Kruodžiu, turėt pagauti esmę šitos panelės. Lipau viena pusė, tarkim, juoda su perėjimu, kita pusė balta su perėjimu. Matot. Gerai. Ir viskas. Ačiū, kad žiūrėjote. Viso gero.